apgailestauju dėl šitos iniciatyvos, aš manau, kad tai yra populizmas. Galbūt vytis reikalingas kažkur, tai aš nežinau, bet jeigu mes darėme konkursą, jeigu žmogus laimėjo, jeigu kvietėme visuomenę įsitraukti ir dabar vienu tiesiog rankos mostu valdžia pasako, kad, ai žinote, gal vis dėlto šita idėja ir šita žmonių nuomonė yra nereikšminga, gal vis dėlto reikšmingesnė yra mūsų nuomonė.